Šiuo metu dirbu Girteka kompetencijų centre. Mano kredo gyvenime yra šypsena, kurią stengiuosi žmonės apkrėsti. Tik su šypsena galima pasiekti tą, ką žmogus nori, ir tai daug efektyvesnis ir daug skandesnis rezultatas būna tada, kai bendraujame su šypsena. Aš jaučiu malonumą tą, ką aš darau, aš iš to džiaugiuosi, man tai teikia džiaugsmą ir tai mane veda tolyn turbūt dėl to, nes sakau dar kartą, kad tą, ką aš darau ir tą, ką aš dirbu, tai yra mano hobis, kuris atėjęs, kai man buvo 18 metų. Aš Girtekoj pradėjau dirbti informacinių technologijų departamente pagalbos grupėje vyresniųjų informacinių technologijų inžinierių. Kas įdomiausia, priėmė mus kartu su mano vienu iš geriausių draugų, kurį pažįstu jau virš 20 metų, tai iš tikrųjų labai šaunu buvo, nes dviese dirbom, tai vienas kitą palaikydom visados, tai dar jaukiau buvo ir dar šauniau. Tai va, iš tikrųjų, tikrai džiaugiuosi, tas įdarinimo procesas buvo tiek sklandus, kad nesitikėjau, tai tiesiog viršio lūkesčius. Iš tikrųjų, prieš ateinant į Girteką, netgi žmonės, kurie mane kalbino, aš irgi sakiau, kad tai yra tik tai stotelė, kur aš ateinu ir aš noriu toliau aukti, kilti. Toks tikslas buvo. Tai tikslas buvo galbūt ne per metus, galbūt daugiau, gal per porą metų, bet taip jau išėjo, kad atsilaisvino viena iš vietų. Ir po metų aš dirbu informacinių technologijų departamento pagalbos grupės vadovu. Esu dėkingas, esu patenkintas, vis nauji iššūkiai, kas iš tikrųjų verčia toliau ir toliau dirbti. Pripažinimas kolegų tarpe. Aš buvau nominuotas nominacijai CEO departamente Take the Ownership. Tai yra viena iš mūsų Girtekos vertybių, kuriai buvau ir nominuotas. Aš kaip vadovas vadovaujuosi tomis vertybėmis, kad stengiuosi būti pavyzdys komandai, stengtis komandai, parodyti tas gerasias savybės, ką tą pavyzdį, kuris padėtų tiek komandai aukti, tiek semtis tos patirties. Netgi jeigu tu jauti, kad tu negali to padaryti šiandien, tai nereiškia, kad tu negali padaryti po dienos arba dviejų. Kaip aš sakau, blogiausias darbas yra tas, kuris nebandėjai ir nepadarėjai. Tai reikia tiesiog imti ir bandyti. Nežinai, kaip klaus kolegų, nežinai, pas ką paklausti iš kolegų, pabandyk ir padaryk. Tai visados būna pirmas kartas. Taip sutinku, sunku kartais imti kažką daryti, kažką keisti. Bet, o kas, jeigu ne mes?